Anksčiau esu sukūręs keletą oro varomų projektų, naudodamas trimačių spausdintuvu atspausdintus su slėgto oro variklius. Taip pat esu sukūręs keletą elektrinių dviračių. Bet manau, atėjo laikas sujungti šiuos du dalykus. Taip, aš ketinu sukurti oro varomą dviratį. Planas yra naudoti pneumatinį cilindrą, kuris bus sumontuotas dviračio rėmo viduje. Tai pavers suslėgtą orą tiesiniu judesiu. Šį tiesinį judesį galima paversti sukamuoju judesiu, kuris suks galinį ratą. Norėdamas sukurti CAD modelį, turiu padaryti kelias dviračio rėmo nuotraukas iš skirtingų kampų. Šias nuotraukas galima importuoti į Fusion 360 CAD programinę įrangą ir pritaikyti mastelį. Tada galiu naudoti šias nuotraukas, kad atsekčiau rėmo vamzdžių kampus ir ilgius. Laimate ratis, kurį naudoju, turi gana paprastą rėmo konstrukciją, todėl visi vamzdžiai per visą ilgį turi pastovų diametrą. Ir dabar turime gana paprastą dviračio rėmo modelį. Tada sumodeliavau pneumatinį cilindrą ir pastačius į dviračio rėme apsidžiaugiau, kad nebuvau užsakęs nieko didesnio. Tada prireikė nemažai darbo, kad sukonfigūruočiau konstrukciją taip, jog viskas tilptų. Pneumatinį cilindrą reikėjo sumontuoti tinkamu atstumu nuo švaistiklio ašies, kad stūmoklis nesmūgiuotų į cilindro galą nei viename eigos gale. Ir pagrindinio pavaros žvaigždutės padėtis turėjo būti tobula, kad grandinė neatsitrenktų į galinio rėmo vamzdžius, kai varomas galinis ratas. Kai buvau patenkintas dizainu, atėjo laikas visas dalis išpjauti CNC staklėms. Ir atspausdinti rėmo spaustukus trimačiu spausdintuvu, kuriems naudojau PLA plastiko siūlą, kurį man suteikė mano siūlų rėmėjas 3D Prints UK. Kai visas dalys buvo paruoštos ir reikalingos detalės atvyko, atėjo laikas patikrinti, ar mano dizainas tiks prie dviračio. Tada buvo pridėti alkūninio veleno guoliai, kurie bus naudojami velenui paremti, suprojektuotam prijungti pneumatinį cilindrą. Prie pavaros žvaigždutės. Tada buvo pritvirtintas švaistiklio poslinkis, kuris bus naudojamas paversti pneumatinio cilindro tiesinį judesį į sukamąjį judesį pavaros žvaigždutei. O dabar svarbiausia dalis – pneumatinis cilindras, kuris, kaip ir buvo numatyta mano projekte, puikiai tilpo rėme. Kita svarbiausia dalis, o gal net pati svarbiausia – grandinė. Taip pat negaliu nepasakyti, koks tobulas yra šios grandinės ilgis. Tikėjausi, kad reikės grandinės įtempėjo, bet laimiai pavaro žvaigždutės padėtis buvo tokia ideali, kad tiek grandinė nuo pedalų, tiek grandinė nuo alkūninio veleno buvo beveik idealiai įtemptos. Tada atėjo absurdiška užduotis – pritvirtinti milžinišką oro baką. Norint valdyti oro srautą iš bako į pneumatinį cilindrą, turi būti įrengta vožtuvų sistema. Aš pasirinkau naudoti elektroniniu būdu valdomus solenoidinius vožtuvus dėl kelių priežasčių. Pagrindinės priežastys yra paprastumas ir kaina. Jei būčiau projektavęs ir gaminęs mechaniškai valdomus vožtuvus, šio dviračio gamybai būtų prireikę daug daugiau laiko, o rezultatas vis tiek būtų toks pats. Ir kadangi neturiu jokio supratimo, koks bus tas galutinis rezultatas, verčiau stengiuosi įdėti kuo mažiau pastangų. Ne tik tai, bet ir elektroniniu būdu valdomi vožtuvai suteiks man galimybę optimizuoti dviratį vėliau, nes norėčiau užprogramuoti vožtuvus atsiverti skirtingam laikui, priklausomai nuo tiekimo slėgio. Tikėkimės, kad išmetamo oro slėgis bus kuo artimesnis atmosferos slėgiui, kad būtų pasiektas maksimalus efektyvumas. Tada vožtuvus sumontavau kuo arčiau cilindro įleidimo angos, naudodamas lanksčią gumos žarną, kad būtų galima kompensuoti cilindro judėjimą jo ciklo metu.
Greitas vamzdyno slėgio testas buvo sėkmingas, o prijungus akumuliatorių prie vieno iš vožtuvų tikrai mane sujaudino ir paskatino kuo greičiau užvesti šį dviratį. Taigi, aš baigiau sumontuoti visą elektroniką ir taip pat vamzdynus vožtuvų sistemai. Čia viršuje yra 4 vožtuvai, kurie yra valdomi elektroniniu būdu iš Arduino esančio čia gale. Yra relinė sistema, kuri tiekia įtampą šiems vožtuvams ir tai atidaro vožtuvus, kad įleistų orą arba išleistų orą lauk. Dabar kaip Arduino žino, kada valdyti šiuos vožtuvus, čia apačioje turiu infraraudonųjų spindulių jutiklį, kuris iš esmės suskaičiuoja, kiek žvaigždutės dantukų pro jį praeina. Tokiu būdu jis gali nustatyti švaistiklio kampą ir todėl žino, kada atidaryti ar uždaryti vožtuvus. Čia apačioje taip pat yra jungiklis, kuris veikia kaip nulio nustatymo jungiklis, todėl kai jungiklis paspaudžiamas, Arduino žino, kad tai yra nulinis švaistiklio kampas. Ir tada jis gali suskaičiuoti iki 360, vėl nustatyti nulį, vėl suskaičiuoti iki 360 ir vėl nustatyti nulį. Taip jis niekada nepraranda savo padėties ir vožtuvų veikimo sinchronizacija neišsiderina. Tai ką aš padarysiu, visų pirma prijungsiu oro tiekimą. Šiuo metu sukūriau labai paprastą kodą, kuris leis oro įleidimo angą atidaryti vienai pusiai, o tada oro įleidimo angą atidaryti kitai pusiai. Kol kas nėra jokio ypatingo kintamo vožtuvų veikimo laiko nustatymo, todėl tiesiog greitai išbandysime, ar galime priversti ratą suktis. Taigi, jei prijungsiu, tai iš tikrųjų pirmiausia turiu jungti elektroniką, taigi. Prijungiu akumuliatorių. Ir tada prijungiu oro tiekimą. Gerai, taigi turime maždaug dabar tik apie 28 PSI. Neįtin daug slėgio, bet pažiūrėkime, ar tai sugebės jį paleisti. Taigi, ką turiu padaryti, norėdamas užvesti dviratį? Tiesiog šiek tiek pasukti ratą, kad būtų paspaustas grįžimo į pradinę padėtį jungiklis, tada laikau gazą svirtelę, tokią nykščiu valdomą rankenėlę. Jei ją nustatau į maksimumą ir tada duodu jam nedidelį postumį. Dieve mano, tai veikia. Jis vis trinasi į kažką tai. Gerai, taigi dabar, jei paleisiu gazą, tai turėtų sustoti. Manau, kad ratas ten trynėsi. Ar jis trinasi? Aš toks laimingas, tikrai. Manau, mums reikia nueiti ir atlikti tinkamus testus. Tai buvo taip šaunu. Gerai, taigi vakar vakare greitai išbandžiau dviratį ant žolės. Buvo šiek tiek tamsu ir lijo, todėl to nenufilmavau, bet galiu pasakyti, kad nieko neįvyko. Čia buvusi žvaigždutė buvo 42 dantų ir manau, kad ji nesukūrė pakankamai sukimo momento galiniam ratui, todėl negalėjo manęs pajudinti. Nesu tikras, ar to vis dar pakaks. Ši žvaigždutė yra 22 dantų, taigi teoriškai sukimo momentas padvigubės, bet šiuo metu bandau ant žolės. Jeigu galima nestumti ant žolės, tai tikrai galės stumti ir ant asfalto, bet noriu greitai tai išbandyti čia, prieš išvažiuodamas ant asfalto. Taigi dabar reguliuosiu slėgį iki 50 PSI. Beik yra 80 PSI, per reguliatorių 50 PSI ir bandysiu užsėsti ant šito. Tikriausiai nėra gerai spardyti. Vožtuvų. Teisingai, taigi. Duokite gazą. Ir šiek tiek pastumkite, kad paspaustumėte tą jungiklį. Taip, ant žolės jis neturi daug galios. Jaučiu, kaip jis mane stumia. Štai taip. Gerai. Jam šiek tiek sunku važiuoti per žolę. Manau, atėjo laikas išbandyti jį ant asfalto. Taigi, esu čia, pačiame lygiausiame ir tyliausiame kelyje, kokį tik galėjau rasti. Bakoje turiu 100 PSI. Tikriausiai sumažinsiu slėgį iki maždaug 50.
Ir tada išbandysime. Jeigu pavyks permesti koją. Keliauk. Taigi, duok mažą stumtelėjimą, kad pradėtų judėti ir tada. Štai taip. Na, pirmin. Tai mane stumė. Nelabai greitai. Stebiu eismą. Iš tikrųjų, gana sunku išlaikyti pusiausvyrą su šiuo gale pritvirtintu didžiuliu baku. Aš sureguliuosiu slėgį iki 55. Pabandykime 55. Gerai. Padedam. Kitą kartą jungsiu akceleratorių ir duosiu vieną postumį, kad įgaučiau greitį. Dabar jis greitėja. Gerai, dabar ir aš esu prieš vėją. Šiek tiek įsibėgėsiu, va taip, tada galiu tiesiog nuimti kojas nuo pedalų. Aš paminsiu pedalus, kad įgaučiau šiek tiek daugiau greičio. Tiesiog pažiūrėsiu, kaip tai veikia važiuojant greičiau. Tai veikia, tik nėra labai galinga. Nesu tikras, ar su tuo visiškai legalu važiuoti keliu. Spėčiau, kad taip, nes kitu atveju policija stabdytų dviratininkus už tai, kad jie išleidžia kažkokias kitas dujas iš galo. Pabandysiu dar kartą. Turiu tik 40 PSI, todėl abejoju, ar tai ką nors duos. Bet galiu išnaudoti visą orą, kurį turiu. Važinuosi, pagalvoju, kad esu visiškas keistuolis. Kartais sinchronizacija išsiderina. Manau, tai dėl infraraudonųjų spindulių jutiklio. Taigi, turbūt turėčiau kada nors naudoti tinkamą encoderį. Bet tai veikia gana gerai. Man baigėsi suslėgtas oras, todėl turėsi grįžti į savo dirbtuvę ir įjungti kompresorių. Tačiau aš tuo patenkintas. Labai tuo patenkintas. Negaliu sakyti, kad nesu. Taip, 25 PSI ir jis praktiškai buvo negyvas. Tai buvo geras pirmasis bandymas, bet šiam dviračiui tikrai reikia daug patobulinimų. Šio dviračio projektavimas ir surinkimas užtruko apie 4 savaitės, todėl tai nėra šio projekto pabaiga. Šį vaizdo įrašą laikykite kaip pirmąją projekto dalį.
Norėčiau padaryti tęsinį, kuriame išsamei papasakočiau, kaip optimizuoti šį dviratį, nes nors pirmasis bandymas pavyko, jo rezultatai buvo toli gražu ne tokie, kokių tikėjausi. Yra keletas mechaninių pakeitimų, kuriuos turiu padaryti šioje apatinėje dalyje. Esamas alkūninis velenas čia net laiko daugiau nei 80 PSI. Prieš baigdamas šio dviračio surinkimą atlikau slėgio testą ir man pavyko nulaužti šią ašį ties maždaug 80 PSI, todėl ir nedariau to testo virš 60 PSI. Taip pat noriu gerokai pakeisti vožtuvų veikimo laiką. Jeigu peržiūrėsite GoPro įrašą, kuris buvo kamera fiksavusi šį besisukantį ratą, buvo gana aišku, kad vožtuvų veikimo laikas buvo gerokai išsiderinęs. Oro įleidimo vožtuvai atsidarydavo vėlai arba suveikdavo vėlai, o išmetimo vožtuvai atsidarydavo per anksti. Taigi, kalbant apie tikrąjį kampą, kurio cilindras iš tikrųjų perdodavo jėgą alkūniniam velenui, tai buvo tikriausiai tik apie 60 laipsnių iš visų galimų 180 laipsnių, kuriuos jis galėjo traukti arba stumti. Taigi tame cikle buvo prarandama daug energijos. Trumpai statant dviratį minėjau, kad noriu reguliuoti vožtuvų veikimo laiką priklausomai nuo slėgio bake. Ir ką turėjau omenyje, tai kad iš esmės galiu apskaičiuoti, kiek išsiplės cilindro tūris. Taigi, priklausomai nuo slėgio, įleis daugiau arba mažiau oro. Taip, kad išsiplėtus oro galutinis slėgis būtų lygus išoriniam atmosferos slėgiui. Ir manau, kad tai yra geriausias arba bent jau efektyviausias būdas perduoti energiją iš oro. Nes bet koks slėgis išeinantis per išmetamą į vamzdį yra prarastas slėgis. Iš to pirmojo bandymo, kurį atlikau, tikriausiai girdėjote, kad oro slėgis išeinantis per išmetamą į vamzdį buvo gana didelis. Kiekvieną kartą, kai variklis apsisukdavo, tai skambėjo kaip mažas oro pistoletas. Taigi, jei galiu optimizuoti tai taip, kad išleidžiamo oro slėgis būtų kuo mažesnis arba kuo artimesnis atmosferos slėgiui, manau, tai bus efektyviausias būdas perduoti energiją iš bako į galinį ratą. Taigi, taip, dar yra daug ką patobulinti, bet visus tos patobulinimus darysiu kitame vaizdo įraše. Jei jums patiko šis vaizdo įrašas, būtų puiku, jei paliktumėte patiktuką. Jei mano kanale lankotės pirmą kartą ir norite sekti šį projektą, paspauskite prenumeratos mygtuką apačioje. Didelis ačiū visiems mano Patreon rėmėjams už mano projektų palaikymą. Jei norite sužinoti daugiau, pavyzdžiui, pamatyti užkulisių naujienas apie šiuos projektus, kartais įkeliu vaizdo įrašus į savo Patreon puslapį apie tai, ką veikiu. Būtų puiku, jei galėtumėte pasižiūrėti nuorodą aprašyme žemiau į mano Patreon puslapį. Dar kartą ačiū, kad žiūrėjote ir pasimatysime kitame vaizdo įraše. Viso gero!